Printeris normalus pajungtas. Nu ką, ačiū, kad palaukiai, pasijungiau viską. Ane, tai vis, judam. Judam toliau, nenusitraukia, ne egzaminas, viskas gerai. Jo, viskas tvarkoj, judam toliau. Čia žmonės jie nematot, bandau teisės išlaikyti. Kas ten, mačiau, įvykis kažkoks buvo, atsitrenkė į mus pirmai? Jo, atsitrenkė pravažiuojantis asmenis, vadinami vietiniai, žinai, ja. Kaip galimas, kur nėra valdomas tikro žmogaus veikėjas, jie vadinami vietiniais. A, supratau. Aš žinau, pasižiūrėjau, aš pats teisų neturiu, pareigūnų dirbau kiek laiko ir neturiu. Neturiu teisų. Korumpuotas pareigūnas. Pamiršau įsilaikyti. Matai, aš čia dažnai nebūnu, nes pas tuos jaunesnius prižiūriu, žinai, ten tvarka. Tai gal dažniau, jeigu čia atėjai, tai ką nors gal sukursim bendro. Tai darysim renginius ir visą kitą, kaip priklauso. Iš 6 klaidų 2 padariau. Iš 6 2, a, tai gerai. Dar gerai. Po to sekant teisų išlaikytis. O po to reikės varyti atšves teisės. Jo, kažkur reiks. Šiandien iš tikrųjų klubas turėtų dirbti. Ui! Nu tu... Kas čia buvo dabar? Liupam, lauk. Liupam. Alio! Vairuotojas, išlipkit, aš nežinau dabar, ką čia daryti. Vairuotojas mokės. Kas čia buvo dabar? Kas buvo, kas čia buvo, žagintis? Instruktoris išvažiavo, girdė nedamušai. O tai jūs, ponas, kaip jūs čia važinė? Kaip aš važinė? O, kas čia? Labai, ponas, neaiškiai, šnekam. Kaip neaiškiai, aš aiškiausia šnekam, dambaskai. Tai ką, kaip dabar spręsim šitą dalyką? Teisės, tai neišlaikiau dabar. Neišlaikiai teisę? Nu, tai atsitrenki į mane. A, tik viešiu mentus, kad aš viskas čia, dambam, pasikmė mašiną visą, bet teisė man įpisai į galą. Tai, kad tu atsitrenki į mane. Ką, kas aš atsitrenkiu? Išsikvečiam policiją, nežinau, čia man atrodo su to ryžu nesusišnekėsim. Čia advokatas tavo ką? Ne, aš keliai vis šalia sėdėjau. Tai gerai, kviečiam policiją, nu, akivaizdžiai viskas matėsi, kad trenkėsi į galą. Kai tu man jį prisai mašiną, pažiūrėk, va sulamdytą mašiną, va taip pažiūrėk, va čia. Paėm dabar telefoną, žiūrėk, jis atstrauk telefoną. Vieskis mento. Kviečiam. Džemalai, kvies, išsitrauk telefoną. Aš neturiu telefoną. Ne, džemalai, sakau. Džemalai. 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 Žiūrėk, blemba. To, pala, bandau. Akvazimus aplaukia pas mus. Vat toks vėlėtinis. Kas čia buvo?
Nu va, tas atvažiavo, važiavo egzaminą, darėm kaidėjų galą ir supranti, išlėkėm. Meluoja, meluoja, kad čia man įvažiavo mašiną. Meluoja. Man įvažiavo mašiną. Ne, neskambink, sen, rašyk, aš to pasakyti. Skambinu policijai. Ne, rašyk. Kažalas, viskas, nepribaškūdų. Nes jie nekelia, jie tik žinutės priema. Toks kietas, kad čia raumenis, blemba, kad nežinau. Einam, žinutės žiūri, žinutės nuėt. Ane? A girdi, nerėk raudonas, nes pakirsiu toj. Plaukis, tu plaukis. Taip, žinutės nuėt. Tai ne, aš sakiau. Plaukis čia, galėtinė. Ką aš padariau tau čia? A, ne, tu sakė? Ne, aš sakiau. Žinutės. Vaizduosiu. Aha, ne, neskambink, sen, neskambink. Kažalas, kažalas, raumenų kalną. Ką rašyti iš kvietime? Taip, dabar nueik jiems, kad rašyti žinutę, ne? Jo, nuėjau. Turėjau tekstą rašyti, ne? Dabar žiūrėk, raumenukas rodiklytė į dešinę. Lokaciją įmėsim mūsų dabartinę. Ane? Nusisintė, ne, GPS'as. Pakarto, kaip sakei? Rodiklytė į dešinę, ten kur tekstą rašyti, rodiklytė į dešinę. Rodiklytė į dešinę, kaip čia reikia? Aš nesuprantu, kad čia čia autistas. Tai arba tai arba, ne, ne, čia tas paimas, o tada. Dar čia žaidimo bus. Jis supranti, sulėčiamo nemok naudoti, jis pasirinkti iš pasimeniu. Tai štai, turėm šiekas koks jau buvo. O ką reiškia ta rodiklytė? Pasi, šitas yra... Kokio mykčioje tai pagirdės, kokio mykčioje žodžius rinkės nesuprantu, bet garsik ne tau niešti, stovė. Šiek tiek jo. Na, tai aš tik bastosiu. Nu, pakasinti nori, ne. Kaip čia ta policija iškviesta, aš nesuprantu. Pakasyk. Oi, atsiprašau. Kas už pakalį čia? Tai eik tu savo ten... Taip, location'o paduok, aš nesuprantu, nemoku. Reikia dar mokintis viską. Palauk, dar biši nešti labai. Tu buvai šiknos rumenis, nebenodžiu, užtenka mane, užtenka. Da, biši, palauk. Tai tegul išsiškia čia. Gerai, nieko aš nekviesiu, vienodai šviečiu. Pareina, pakasy. Tai pabandyk vis tiek kažką daryti. Tiek to, judam toliau, nėra čia su jo ką švaistyt laiką. Ne, viskas gerai, turim pratest, nes čia, suprantė, įvykis yra padarytas, reikia sukviesti. Taip, taip, prastai mašiną, man turi mokės šiabras. Sek paskui mane, įsitrauk telefoną. Atsidarai žinutės, ar ne? Atsidariau. Taip. Taip, dabar ant policijos, op, užeinam į policijos čatą, ne? Dabar, žiūrėk, nueini pačią apačią, tu nieko nerašai, bet nueini pačią apačią. Ai, ne, kur tekstas yra, ne? Gali tekstą rašyti? Jo, galiu, jį paspaudžiu. Taip, rašyk, reikia pareigūnų, įvyko auto įvykis. Kai parašysi, išsiųsk. Išsinčiau. Aha, išsiuntai, dabar vėl einam į susirašinėjimą su policija. Nieko nerašai dabar įėjęs, ne? Nieko nerašai, tiesiog rodiklytė į dešinę. Spaudė ir ten išmės ten GPS coordinates. Taip, pakel. Pabandė. Kam tu skambi? Klausau. Sakė, įvyko autoįvykis, ar ne? Taip, autoįvykis įvyko. Čia skambina. Atsiųskite lokaciją, prašau, ačiū. Tore, atsiųsime. Dėkui ir skambutį. Dėkui. Atvyksta, ne? Prašė lokacijos. Tai žiūrėk, dabar, kaip ir minėjau, nueik į susirašinėjimą su policija, ne? Dabar žinutės. Nes tu jiems virsinti vieną žinutę, turi būti pas tave šitas iškart susirašinėjimas su jais. Matai, ne? Kurią tu žinutę siuntai? Jo, matau. Dabar tu nieko nerašai, tiesiog rodiklytę į dešinę, paspausk. Matai send coordinates. Tvarkoj, nusinčiu. Super, bravo. Bo dabar tu žinok, kad važiuos, tai tu atsimsi. Atsimsi. Per tave neišlaikiau teisų, vyras. Jo, supranti, vieni nuostoliai. Teorija 500, pravažiavimas 800 tūkstančių. Ką? Kiek sakėjai? Čia mes pas brangome čia. Aš brangu, pažiūrėjau, menukas blamba, anabolikai baigės, žiūrėk, tripšakai. Panaudosim darbus, dar geriau.
A ne, panaudosiu viską, drakties tada, iš tau mentai, kad čia pizdės bus. Na, tau irgi reikėtų žandikaulį susitvarkyt. Na, aš to kabėm. A, supratau. Na. Parodi kabės, įsižiūrėk. Dabar kancarą laiko bus, na, ne, ne žodis. Tai paėmk rankus į kancarą, kad čia ne, jėmsiu, ne, jėmsiu. Kad čia man gražios kabės su žvigždutėm. Na, gerai. Iš kur babkė ant tokio Porsche pakėlį? Aš tai ne tavo, ne tavo žyžos mintis, kai aš plaukas, na, aiškiai. Mano, mano Porsche. Ir jisai dabar, kai jūs kiek man remontas, kai aš kainos dabar. Visi matė, a, visi matė, du liudininkai tiesiai man jo, į galą įvarė. Kokie liudininkai, jūs čia dar, dar matai balkonę, baba Jadzė irgi viską matė. Baba Jadzė, kad čia ne, nėra baba Jadzė. Su savo noškė trim trečią, viską matė, viską už visą. Matė, tokiai matė, kad matė, matė, pakvies, matė. Pakvies. Zosė, išmesk! E, nu tai palau. A girdė, a tai... Ei, tai, žmogus įjautri irgi. A tai instruktorius, na, instruktorius, turi teisės, mm-hmm, blėt. Palauk, mentą atvažiuos, patikins viską, blėt. Pizdė, kada čia vartojai, sutikins, kada čia pažiūrėsim. Instruktorius galės, ar jau ką. Jo, matai, visas apsišykęs iš baimės. Na, matėsi, jautėsi iš šlapelės. Ramiai sau stovėjom, tiesiai rūrą, kai davėjai. Ir žūrdo, e. Tu nebefantažok man įpysoti mašiną, kad čia aš užžiavau. Patemk man... už pirštą, girdė. Ne, žiūrėjau, patemk. Džamalai, patemk už pirštą. Patemk už pirštą. Už rankos, ne už bybės, sakė, patemk. Gerai, kad mokėčiau. O, mentai, mentai. O, tai patemk tiesiog, patemk ir tiek, ne? Patem. O, atvažiavo policija. Dabar gausi pilos. Oi, atvažiavo. Sušai. Na, ko šaukau? Ma, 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 matė visą įvykį. O, mamulė, matėt visą įvykį, kas čia nutiko. Labą dieną, pareigūnai. Čia iš kur tu čia stirnas šaliavai, bliad? Nu, dabar jau šnekėkit. Na. Sveiki, pareigūnai. Išėjau. Nadėčiau, man įvažiavo į Porsche mašiną, mašyti tėvas, tėva. Vat, kur mokinasi, mokinys ir mokytojas įvažiavo. Yra liudininkė, va? Yra liudininkė, matė, mes stovėjom, trenkėsi tiesiai į užpakalį. Nesitrenkiau. Na. Ramiai laikėm teisės. Trenkėsi, mačiau. Va, matė, moteriškė matė. Suprant, pareigūnai, važiavom šitą praktinį vairavimo vairuotojų egzaminą laikytis, žmogus neseniai atvykęs, žinai, teisų reikia. Bet teisų neturi važiavimą, žinot, iš tai iš kur teisės gauti, tu turi važiuoti pravažiavimą? Kaip? Aš ką tik? Keliai. Prašom necenzuruoti, nešnekėt. O, žiūrėk, Jūrtai! Ten esu, prašom. Pasakyk, tu į Amerikę. Va, liudininkų daug. Nebuvo, viską man. Aš nesuprantu, grįsim blemba, kas čia? Žiūrėkit, norėčiau abu du vairuotojus pasimti šoną, pabendrauti, be pradžiai. Gerai, jau ką, mes trys liudininkai. Ateik čia, na, balikas. Nu, klausau dabar, po vieną istorijos pasakoj. Nu, a ne balikas, pirmas, jeigu pradeda. Aš visiškai naujas ir atėjau laikytis teisės. Ir ta prasme, laikėmės, darėm praktinį egzaminą ir šitas pilietis trenkėsi tiesiai man į užpakalį. Viskas ir, ir sako, kad ne jisai, nors liudininkai viską ko puikiausiai matė. Buvo atvirkščiai, man įvažiavo, man išėjo mašiną ir gavosi į tą važiją. Logiškai pagalvok, kaip mes tau galėjom iškišti. Po vieną, kolektyvas, kolektyvas po vieną, po vieną, po vieną. Sako, kad važiavo, ne? Taip suprastu. Aš, ne, aš nežinau, čia jis įvažiavo, aš tiesiai važiuoti, jis pasuko mašiną, kitą pusę, taip stengiuosi, čia be posūkio. Nu, kažką čia man meluoja, todėl nes mes važiavom visiškai tiesiu keliu, ir tu trenkėsi tiesiai man į šoną. Aš va, gali vaduoti ryžą plauką patiems, tikrai nemeluoju, ryžas niekada nemeluoja. Ryžas nemeluoja, bet liudininkai sako kitaip. Aš nežinau, aš kur tie liudininkai, blemba, aš nemačiau jų. Tai reikia, gal išgėręs važinėjai, kad nematai. Žiūrėkit, pilieti. O gera idėja, prasipūskit. Jo, pilieti dabar žiūrėkit su garbanom ir vešlis plaukais. Ne, tu prieėjau, tai, ne, tu prieėjau.
Leiskit man pirmą išsiaiškinti visą istoriją su vairuotojais, o po to jau... Jūs man Zosės netildykit. Ai, aš galiu kaip... Ekstrymą pasijungti, nu sausiai. Zosė, nemeluok, žinok. Teisingai pasakėt, vyra. Sakau, tie revoliučiavo pirkiukai, tas su ta raudonai ten išlikė, kaip davė net langai su bariškėjų. Teisingai sako, mes ramiai važiavom, laikėmės egzaminą. Bokalai atsakyti iš rankų. Zosė, aš... Dar kinčiai duodu, pareigūnai. Kokį dar kinčiai? Žiūrėkit, kolektyvas, žiūrėkit. Nieko ne... Aš čia paglošiu už pečias tik tai. O žiūrėkit, dabar dar klausimėlis. Abu transportai apdrausti yra? Aš kaip drausti. Kaip posėdė nedrausti? Va, pažiūrėkit, visas priekis, va. Būtent šitą pusę, kaip įsireikiavosi man tą pusę ir kirtavo, o šitą. Žiūrėkit, pilieti, bet labai nerealistiškai skamba istorija, kad būtent pilkas automobilis yra krūmose vos, ne, o jūsų automobilis yra iš galo, kai jūs diktuojate, kad jūs atsitrenkia į galą. Jums. Atsipalaukit, taigi fizika, dėjo mašinės, reiškia. Aš nežinau, iš tikrųjų, aš čia negalėčiau, tiek ekspertizės gal reikėtų daugiau. Tokiekas? Tai žiūrėkit, kolektyvas, jeigu, kaip sakoma, transportas apdraustas, mes galime patvirtinti supildykim deklaraciją ir, manau, draudimas tada išsispręsiu, kaip sakoma. O taip, akidų duomenų, tu turi, net neturi teisės, kokį draudimą, blabą. Tai jeigu matai, mes dabar tik išlaikėmės teisės. Tai jeigu regitros automobilius, jeigu regitros automobilius, jie tai yra apdrausti. Jo, viskas tvarko, tai žiūrėkit, kolektyvas, supilnam deklaraciją. Patikrinkit instruktorių. Jau smatriu, kad jisai pavartojas gal jau netgi. Man atrodo, tu greičiau čia pavartojas, nes kažkaip sakai, kad mes reikiavomės, bet atsiradom mes prie namo. Tu išvilkiai po penkių agidžiavų menų. Jau čia ko apie. Raudonas nerė. Nesipykstam, kolektyvas, klausykit. Žiūrėkit, supildom tvarkingai deklaraciją. O, violetinis ateina. A, akvalangės atplaukė, na. Tik čia nėra vandens, kur tu šiam plaukė. Draudimas viską išspręs, manau, padengs, kaip sakoma, automobilių damage'o ir jo. Tikrai nereikia. Damage'os, jis. Jeigu nėra, esat kažkas sužaloti, piliečiai. Kažkuris iš vairuotojų ir buvo transporte prie žmonių. Ne, viskas tvarkoja. Kaklas, koks skausmas? Prieš porą minučių bezdėjai ir jokeisi, tai nemelo, kad tau kažkas skauda. Tai bezdėjo, ne? Nes jei nėra labai stipriai sužeistų žmonių, tiesiog gal galvo kuklus. Sveiki visi, Kemlinis. Ai, kuklus, ne? Jeigu aš jau kuklį į biškį, į antakį įvažėčiau, tai neįtisena, ne? Tai va, pareigūnės, jeigu kuklį, ne kuklį, reikia kiti žmonės. Tai tvarkoju, galėsime važiuoti po ligoninę. Kaip? Jie tik medikus dabar iškažu. Vietai patikrinti. Tu tik tenai ausinės kokius skis, nes čia žmonės girdės irgi. Ar padengsiu ir gydimą, jeigu reikia kažkur langėtas, ar dar kažkai reikia. Negalima važiuoti. Galiu atsiduoti atsigerti. Pagaišiu, gerai. A ką duosi atsigerti? Energetinis tikrovas. Net, kokia laus, klausy, kolektyvas. Rašo, tuoj turbūt reikės panai per gaming PC. Žiūrėk, supilnom deklaraciją, draudimas išspręs, nėra stipriai sužalotų žmonių. Su jūs pilieti galime nuvažiuoti į ligoninę, jeigu norite. Ir... Tai man sumokėsiu už mašiną dabar. Pareigūnai. Tam ir yra pilnoma deklaracija, kaip sakoma, draudėjai apspręs, kas yra kaltas, kas ne. Aš ką matau dabar, tai akivaizdžiai Porsche automobilis įvažiavo į sidabrinį automobilį. Jūs kysos, valdžiu, išvengti avariją. O, 50 eurų gal, ačiū. Pareigūnė, aš nemanau, aš iki dolas pilietis. Pareigūnas, turiu jums klausimą. O ką man dabar daryt, laikiau teisės ir jisai man atsitrenkė ir ką man dabar iš naujo reikia važiuoti laikytis? Ar iš vis teisį negalima pasikirti važiuoju girtas? Tavęs nieks nekalbino dabar, kalbuosiu su pareigūnu. Ai, koks agresyvus pareigūnės. Ne, nėra, tu tiesiog pertraukė, jis nori man paklausyti klausimą, aš mielai išklausau, o ties regitra, žinokit, tikrai nežinau kaip ten įstatymu, tu negaliu aš tau tiksliai pasakyti kaip kas, manau tenais jau va su prižiūrėtojų instruktorių, manau, gal instruktorius prieš įvykį vertins, kaip vairavote ir... Žinau, čia jūsų instruktorių, manau, labiau bendrauti ir ties regitra taipogi. Supratau, ačiū už informaciją. Jo, pas to tikrai 100% negaliu nieko pateikti, nežinau. Ogi, kas čia buvo, bro. Jūs pilieti tikrai neapsivartojus. Man atrodo, kad jūs biškai girtas. O 500 pinigų,
Gal galit patikrinti jam blaivumą? Galime. Patikite tada prie mano transporto. Va, matot, jau dar ir išgėręs. Dabar įvykio vietoj vartojate alkoholį, nu kaip dabar? Okei, aš ten pėbūtis viešo vietoj beveik. Jo, bet jūs ką tik sudalyvavote, kaip sakoma, transporto įvykį. Medikų nekvėti, man skaudos sprando. Tai aš dar kartą gražiai filmas čia vyksta, geras. Aš tave asmeniškai nevešiu ligoninį, jeigu labai prastai to. Žiūrėj, jis girtas jau. Ne, aš esu blaivys. Tai žiūrėk, galėjus aš pareištą, prie to pačio užsuksim, bamperį pakeisim. O tai gal jisai girtas ir atsitrenkė į mane? Kaip iš čia? O ne girtas? Nu, papūs dabar. O dabar papūs. Tai jeigu jo, dabar jau įkalė, bet... Dabar toks dalykas, nežinau, reikia ekspertizę daryti, aš nežinau, nes jeigu čia tik dabar įkalė, tai gal jūs prieš tai buvo įkalės. Vat būtent. Jau vairuot dabar šiuo metu negalės, viskas mašiną reikia temti. Gal turi ką pasiūlyti ir skirstamės? Smokė, žmogui. Nu, pasiūlyk ir skirstamės. Tai liudininkai tėjo teigia, kad Porsche automobilis atsitrenkė į sidabrinį, taip? Taip, iš ten valėkė. Kodėl nevojat? Visi matėte. Kai dėjo, jūs atėjai pasižiūrėjai į šitą mašiną, pažiūrėjai. Kad kviga. Dėjo čia į bakaviną, Jėzus Kristus. Nuėjom nuo kelio, suprantate, žmogus laikęs egzaminą, tai stresuoja. Kažkaip čia nežinau. Kompensuok žmogui. Ir suprantat, buvo pinigėliai sumokėti už šitą už pravažiavimą, kiek sumokėjai. 10 štukų egzaminas galvoja. 10 štukų ir dabar kas atlyginis tos pinigus? 10 štukų, vis tik reikia. Aš manau, jei instruktorius čia jau, kaip sakoma, įvyko ne jūsų kaltė, bet jei instruktorius patvirtins ir nepadarėte kažkokių kritinių klaidų pravažiavimo metu, tai manau, vis tiek bus kaip ir išlaikytas tasai egzaminas. Tiesiog, kad va tokį įvykį apturėjote, jeigu ne jūsų kaltė, nu ir aš tikrai matau turbūt, kad ne jūsų kaltė, ir jeigu iki įvykio nepadarėte kritinių. O, tai kaip tu sakėlė, pažiūrėjai, nuspręsti, vienuosiu, kad tiek... Su jo labai jau sunku susikalbėti, man atrodo, jis jau padauginis. Jis jau prieš tai nereišlį kalbėjo, žinoti. Aš pažiūrėk, va, tiesiai, va... Daugit, aš dar nusipaveiksluosiu šį automobilį. Tai čia aš matau, kad gali būti, žinok, blogai baigsis. Aš nežinau, jam už vairo, tai nebeleiskit jūs sės gal ką? Neleiskit, kur jis įlipa? Kur jis įlipa? Kas? Atnešiai vyną, kur prašiau. O, ačiū. Kur jis važiuoja, girtas? Supranti, bobulė vinelio, žinok, namie daro. Davė pink. O, čia geras, išvažiavo, žiūrėkit. Filmas vyksta. Pabėgo. Na. Normaliai, čia jisai normaliai. Iš naujo egzaminą reikia laikyti, ką jau dabar darysi. O tai kaip jisai ką dabar man sugadino visą egzaminą, dabar visio, nei baudos nieko jam. Nubausi, pareigūnų. Jam tai kalėjimą turbūt greičiaus. Visio, aš bėgu tvarkyti skalbenkos. Ką, lipam tada į mašiną toliau bandoma, ne? Lipam. Davai, pavažiuojam tada atgal. Bet čia geras vykis nuvarėm. Tu pažiūrėk, kas čia darosi, čia šiandien išpratėjo, visi važinėjo. Jo, šeštadienį, žinok, ir manau, kad net ne vienas neblaivus čia važinėjo. Aš žiūrėk, pagavo ryžimą, tai dešinėje. Sustojom, pasižiūrėsim. Nu, čia neturi galvės, nelabai galim sustoti. Va, jie šonė stovi. Jo, bet jie prieš eismą, davai čia pasistatom. Bet čia raudona, palau. Neskubėk, lyg. Oi, kas čia darosi? Tave, nabalikas, tu, išplikštinė tu. Nu, ką ryžas, prisidirbai. Pagavot? Pakyšo čia mane. Klausykit, instruktoriau, tada supildykite į draudimą visą situaciją. Šį ką turiu, sakoma, tas paveiksluotas nuotraukas, viskas. Ir jo, supiliečiai, mes išsivešim tada į vienutę, biškį prasiblaivyti. Narkologinį galbūt dar net pasidarysim. Nes jo, piliečiai, tikrai keistai elgiasi, labai keistai elgiasi. Jis nieko nebesupranta. Ką nori ryžas? Tai tada prasineškite registrai apie šį įvykį, manau, transporto numerius, tik juos dar turite, ano Porsche, kuris dabar yra, va tenais. Jo kolegai, patrauk jo kolegai galiojant transportą.
Anabolikas, tu, blamba. Viso, gerai, vežkit į blaivyt, mes važiuojam savo reikalais. Ai, tu neaiškink, ką daryti. Jo, tvarko. Viso, ačiū, viso gero. Ja, tvarko, visu. Nesiteka, davai, pagelbėk man. Nu čia bairiai su tuo ryžu. O, neblaivus jau čia, ne? Tai visiškai matosi, kad gatavas. Jo neprašneka. Ir dar sako, kad mes atsitrenkėm į jį. Na, žinai, kiekvienas nori savo kailį. Jau beveik buvau teisęs išlaikęs ir vėl iš naujo. Tikiuosi praktinio egzamino iš naujo nereiks laikyti. Šok čia pas mane. Kur jis dingo? Stumiklėlė čia gera buvo, gera. Tai man laikyti teisės be jo? Davai. Mieste maksimalus greitis 50, supratau. Raudona dega. Opa, žalia, judam. Beveik pirmai teisės išlakiau. Buvom, kai dėjo į rūrą. Raudonas šviesoforas. Kas čia dabar nutiko? Reconnectas. Nesupratau, kas čia nutiko. Iš naujo bandom jungtis. Privėt, sveika, hybridė. Dovidaičio numeris. Nereik man Dovidaičio numerio. Kaip žiūris įdomie, ne? Žiauriai, anekdotas konkretus. Bet tai tu man pasakyk, čia tas balsas realus buvo to žmogaus. Visų, visų realus balsai. Ir tos buvo galkos? Tai taip pakeičia, nu. Tuoj prisijungsim hebrą iš naujo, kažkas nutiko, kad išjungi. Ai, 5M needs update. Update'o reikia. Bet geras, ane? Man patiko. Man irgi, aš irgi norėčiau pasijungti pažaisti. Nu. Nu, kas čia nutiko, kad man iš oro taip išmedė? Gerai, hebra, kas tik tokia žiūri, eikit į YouTube'o pas mane, nes tik toko laivą išjungiu. Kas nutiko, iš vis niekas nebeveikia. Viskas dingo. Nesupratau, bairą. Internetas liktis pajungtas, viskas pajungta. Man internetą iš vis išjungia.
Nu tai apie ką aš ir kalbu, kad man irgi kažkodėl nėra. O, atsigrado. Dingo internetas, kame reikalas. O tu ten normaliai kišus tą laidą? Nu jo. Va, atsirado internetas. Bet mirks oranžinis buvo. Nes man iš vis išvietė iš to... iš interneto. Iš interneto buvo biškelį išmetę. Jungiamės iš naujo. Kaip ten man sakė, kad jungtis prie servo, ką reikia spausti? Ai, F8. Taip, jungiamės iš naujo. Paimėm, persijungi iš naujo. Jungiu, jungiu, senelizai, jungiu. Aš mokinuosiu dar viską, tai žinot. Bet man patinka visai smagiai. O kodėl aš vėl atsiradau toks va? Kame reikalas? Sveikas, sveikas. Lešas pet parašyk. On. Biški sunkiai, tai girdžiu, sakyk. Sakau, parašyk. Flešas man. Flešas, tarpas, flešas, bet tarpas, girdi? Man atrodo, negirdi. Girdžiu, girdžiu. Tai rašyk slešas pad on, kad vėl užsidėtum tą pedą, kūną, tą raumeningą. O kurioje čia vietoje rašyt man? T. A, supratau. Su T, ten komandos rašyt. Flešas, pad on. Nu, super. Zašibys, jebra. Man atrodo, nu. Internetas man dingo, ar kažkas atsitiko, aš nesuprantu. Jo, jo. Nu, bandyk trečią kartą teisės laikyti. Aš šitą mašiną nustumiu, tada... Dėda pareigūnas padės. Ho, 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 kažkas išgėrės. Su, aš išsilaikiau, kol nagoja. A, išlaikiai teisės? Jo, jo. Sveikinu, kada butelis atai. Tai tu baigsi laikytis, galėsim varyti, jeigu labelio aš turiu. Varysim, varysim. Ką, mano eilė teisė susilaikyti. Davai, judu. Tuoj diržiuką tik užmetu. Jo, šito niekada nepamiršti, nes paspaudžia biškį didesnis greitis ir skrendi iš mašinos. Aš jau tuoj mokėsiu atmintinai visą trasą čia. Jo, nėra ilga. Aš atsimenu, žinai ką, aš buvau išlaikęs teisės atbulom. Jo, jo. Challenge'as tau pasidariau atbulom. Tas teisės laikiau, tai gan sudėtinga, bet paėjom. Be klaidų. Man dar motociklą reikia išlaikyti. Jo, motociklą irgi reikia. Ai, jo, matau pas tave šneką. Jeigu kažkas tokio atsitinka, ne? Kad netyčia išmeta iš grajaus ir panašiai, tai sakyk, kad sužaibavo. Jo. Arba jeigu kažkur, ne, dabar ant vietos stovė, būna su žmonėm ir tau reikia kažkur nueiti trumpam iki tūlių, kur sakyk trumpam primiksiu. Tokios sąvokos naudojame, žinai. A, supratau. Jo. Nu, jau rėdam. Per raudoną?
Taip, atsimenu, aš tau sakiau, kad raudonas yra naudojamas kaip stop ženklas. Reiškia, privažiuojam, sustojam, sužvalgom, kad nėra jokių kliučių, visim kelios duotas, važiuojam toliau. Gerai, bent kamščių nebūna. Jo, jo, teisingai. Bet kiti tai to nedaro, žinai, nesustoja ir važiuoja. Nu, svarbiausia, apsižvalgyti ir mentor važiuoja. Bet kartais būna, stoja nepastebimai, pravažiuoja, žiūri, už švyturėlį kažkur pareina. Kaip šiaip šitą miestą, daug pareigūnų? Jo, labai daug. Šiuo metu pas dispečerinę, pavyzdžiui, pasitikrinau 25 mentai. Neblogai tada, prižiūri tvarką. Jo, nu žinai, 25 mentai daleisim, o tie 200 gyventojų, tai sakyčiau, gan mažokai, būtų 30 plus 40 pats tas būtų. Nes būna čia po 200, po 250 gyventojų. Va dabar, va, pažiūrėjau iš kvietimą. Ho, pažiūrėk, kai laksto. Kažkur, tarkim, mašiną nusipirkti. Yra auto turgus ir yra auto salonas. Auto turgui būna ten jau patuningotas, žinai, kažkokių tai pribombasų pridėta, gal pašipotas kažkiek. O iš salono taip ir kiek, žinai, kaip sakant, viskas originaliai, gamikliškai. Nebus kažkokių tai čipavimų ir panašiai. Bet va būtent iš tokių vietų. Gali daugiau yra skelbimai tam, kaip ir minėjau, laikraštį. Žinai, ko laikraštis reiškia, ne? Jo. Tai reiškia, būna laikraštį irgi skelbimo sekcija, kurioje žmonės irgi deda ten, ar mašiną parduoda, dar ką nors. Taip pat yra čia per telefoną programėlę Twitter. Irgi žmonės būna kažką perka, parduoda, irgi čia gali susižiūrėti, klaustis ir gal atsiras žmonių, kas parduotų būtent to, ko tu nori nusipirkti. Norėčiau Semiorą nusipirkti. Semiorą, tai čia jau reiktų pasiplugdyti, užsakyti reikia, kad parvežtų, žinai. Jo, bet aš seno modelio noriu, žinai, 750. Jo. Aš 8 visą norėčiau tą seną. Nu, neblogas irgi variantas. Jo, taip naglai atrodo, ne? O tai pala, dabar ką tu vairuoji, Gelika? Jo, bet čia nuomotas. Vakar išsinuomojau, kad šiandien būtų su ko, žinai, važinėti. Šiaip tai aš nelabai čia po miestą važinėjau, žinai, to darbą užsiminėjau, tam mentinė sėdė, iškvietimus judėjau, tai nelabai reikia tos asmeninės mašinos. Visą dieną užimta, nėra labai to laisvo laiko. Išsilaikė mane. Opa, teisės yra. Super. Kiek panau dabar valandų yra šiuo metu? 9, ne 9, palauk, pas jūs 11. Tai turėtų šio klubas būtų jau atidarytas, manyčiau. Be 10-11 dabar jau. Jo, pas mane biški netaip sugedęs laikrodį, žinai, 2 valandom mažiau rodo. Nieko, porą alus ir pataisysim laiką. Gerai, dabar palauk, kur dabar tie išvažiavo? Tome, palauk, paminėsiu paskambinti, neparašyti. O kaip man, pavyzdžiui, tavo numerį įsives, turi numerį kažkokį? Jo, numerį turiu. Dabar žiūrėk, įsitraukiu telefoną. Einam į kontaktus, kur telefonuose neparodytas. Jo. Tada dešiniai kontakts. Ne? Sakyk numerį. Ai, numerį jau sakyti, ne? Pirmą, man atrodo, vardą reikia rašyti ar numerį. Numerį rodo. Ai, pirmą numerį, okei, tada aš tau numerį padiktuoju. 721 brūkšnelis 44 79. Pasikartuosiu, ne, kad nebūtų klaidų. 721 brūkšnelis 44 79. Žiūrėk, gauni skambutį? Kas ne. Ne. Žiūrėk, man to pasakyk savo. Ai, aš 2 brūkšnelis uždėjau, tuai palauk iš naujo. A, okei. Dėk vieną, tai tada palauk, pakartuosiu numerį, ne?
721. 721. 4479. Man atrodo, gal bulkšnelio tau nereikia dėti automatiškų užsidėti, vien dėl to tau du buvo, nes tu pats rankiniu būdu dėjai. 721. Tai pasikartoju, 721, 44, 79. 4, 7, 9. O, dabar gerai. Dabar gerai. Dabar gerai. To įsivedo. Taip, kaip čia man dabar tavi išsivest? Blėt. Add contact. Primink senio kvardą savo. Čia message. Kaip man nusistatyti? Ai, nilas. Save. Kaip ir susitvarkiau, galim judėti. Biškai pasitestuot, kaip čia kas ką daro. Aha, mano pasas, kas tas. Klubai, kinukai. Nieko neturi. Visus mygtukus praeisiu, pažiūrėsiu. Tas metasi. Kas čia vėl buvo? Kas čia buvo, Heber įsijungę? Internetas gal dingo, bet liktais yra. Viskas tvarkoj. Tuoj susitvarkysim. Reikės išmokti šitą žaist. Visą rauplėjų. Padarysim Jungle Kingą, čia bus ger. Jūs čia DC apklausoj dviesią kalbat? Ne, mes taigi per žaidimą kalbam. Taip, jungiam iš naujo. Man rašo, kad man reikia kažkokio update'o 5M'ui. Va, žiūrėkit, aš jums parodysiu, gal suprasit. Nu, tokį va bairį. Va, update'ina. Ai, Abelis jisai. Nu, aš jį žinau kaip Litvaką, bet dabar žinosim, Abelis. Intikas dingo. Nedingo, internetas yra liktis. Mo, Hebra, nepykit, dar tik tais mokomės, tai žinai. Jungiamės. Tuoj prijungs.
Sveikas, Remigijau, sveikas, Lukai. Grinėjai minus štuką 900. Pirmą dieną iš karto į minusą. Pala, reikia prisiminti, ką jie man sakė. Tris lešas. Ted. Tarpas. Kaip pet tarpas, kaip sakė? Nu, darau, vėl atsimeni pedon parašyk. Jo. Pedon. Visados, kai atsikelsiu, turiu tai parašyti. Ped kaip? Pedon. Tarpelis on. Suslešu. Suslešu. Girdė, klausyk, koks to vardas vairuotojau? Dvinys du. O jūs vyrukai, ta prasme, viskas tvarkoj? Čia mane tik tais iš autino. Jo, jo, tik tave. Pingas tau sukylo. Jo, biškai gal prastesnis šitas, negražiai čia pasakysim internetas, ne? Kad žinok, pas mane labai geras. O tu žiūrėk, tu su Wi-Fi ar tu tiesiog į kabelį į dėžę? Kabelis, vieno gigo. Bliot. Pas mane irgi vienas, bet pas mane taip nebūna, žinau, kaip bairių. Matai, gal čia dar aš prispaudžiau kažką, nes aš per visus mygtukus variau išbandyti, norėjau kažką naujo. Ne, ne, nieko neprispaudė, ten grinai žaibas buvo dėl pingo. Šiaip kol kas nieko naujo ir nebus, čia pagrindas, ką mes su pasavėm, ką parodėm, pagrindė šitą ir naudosi. Vėliau ateity ten gal gausi šitą prieigą prie prieškojimų žmonių ir panašiai, kur taip apie plėšimą galėsi daryti ar kažką tokio surakinį žmogų. O tai teisės atsilaikėt? Jo, išlaikėm, viskas tvarkoja. Tai gal važiuojam dabar polisim. Varom aplaistyt. Biškai girtas. Seniukai, kur dingai? Ko sėdėt mašinai, vyrai? Užmesk modą. Nu, bet ką modą nemėsiu. Kaip jie padaro, tarkim, visokias emocijas, pavyzdžiui, pasportuoti ar dar kažką įmanomą atsispaudimą, kaip padaryti?